Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas užstoja išrinktą Amerikos prezidentą Donaldą Trumpą ir sako, kad tie, kurie rašo į kompromituojančius tekstus, patys yra blogesni už prostitutes. Putinas spaudos konferencijoje pareiškė, kad Amerikos žiniasklaidoje neseniai paviešinta Trumpo kompromituojanti informacija, tai prezidento Barako Obamos administracijos mėginimas sukelti abejones dėl išrinkto prezidento teisėtumo. Komentuodamas įtarimus dėl Trumpo seksualinės veiklos Maskvos viešbutyje, Putinas sakė, kad tie, kurie užsakė tokios informacijos surašymą, yra blogesni už prostitutes. Žmonės, kurie užsako tokias melagingas žinias, kurias dabar naudoja prieš išrinktą prezidentą, sufabrikuoja informaciją, kurią naudoja politinėms kovoms, yra blogesni už prostitutes. Jie neturi jokių moralinių ribų. Rusijai nuolat tenka susidurti su tokiais žmonėmis. Bet kad tokie metodai būtų naudojami prieš išrinktą Amerikos prezidentą, to dar nebuvo. Tai rodo vakarų politinio elito degradacija. Ta medžiaga visiška klastotė. Kai Trumpas atvažiavo į Maskvą, mes jo nie nežinojome, jis nebuvo joks politinis veikėjas. Tiesiog verslininkas be jokių ambicijų. Kas nors mano, kad Rusijos tarnybos vaikosi kiekvieną turtuolį, tai visiškos nesąmonės. Informacija, kad Rusija galimai turi sukaupusi Trumpo kompromituojančios medžiagos, taip pat ir jo įrašų su prostitute Maskvos viešbutyje, Amerikos žiniasklaidoje pasirodė praėjusią savaitę.